Sveiki visi žiūrintys jau trečią autoplius.lt paruoštą video apie visus šiuo metu parduodamus naujus elektromobilius Lietuvoje. Ir štai yra paskutinė dalis, kada pakalbėsim apie du paskutinius kainos segmentus, tai yra elektromobilius naujus nuo 80 iki 100 ir nuo 100 tūkstančių ir į viršų. Tik prieš tai priminsiu, apie ką kalbėsiu. O kalbėsiu apie kainą, nuvažiuojam atstumą, apie galę, apie įsibėgėjimą nuo 0 iki 100 ir taip toliau. Ir visa ta informacija yra tiksli išskyrus. Kainos, aišku, keičiasi kas maždaug ketvirtį, kas pusę metų, tai jos gali šiek tiek šoktelt, jeigu šitą video žiūri šiek tiek vėliau. Bet iš esmės kainos, kurias sakau, tai yra mažiausia, prasčiausia komplektacija su mažiausia baterija iki didžiausia komplektacija ir didžiausia baterija. Turėkite omeny, kad prie kiekvienos iš komplektacijų dar kažką galima prisidėti, taip išsipučiant tą kainą. Nuvažiuojamas atstumas, apie kurį kalbu, tai yra pateikiamas VLTP. VLTP nuvažiuojamą atstumą pateikia idealiomis sąlygomis, kokių mes neturim. Tai norint žinoti tikrą nuvažiuojamą atstumą, nuo mano įvardintų skaičių reiktų nusimesti maždaug 25% ir tada žinosi, kokia yra realybė. O visa kita informacija, kaip sakiau, yra tiksli. Tai pradėkime. Prieš paskutinis segmentas nuo 80 iki 100 tūkstančių eurų. Tai pradėkime nuo BMW iX versijos 2, X-Drive 40 ir X-Drive 50. Papasakosiu apie kiekvieną atskirai. X-Drive 40 kainos nuo 82 tūkstančių, baterija 76,6 kWh, nuvažiuojamas atstumas 425 km, gale beveik 330 arklių. iX50 jau šiek tiek įdomesnis, bet aišku ir brangesnis, kainos startas 98 tūkstančiai eurų. Baterija 111,5 kWh, nuvažiuojamas atstumas teorinis 630 km, kas yra įspūdinga, gale dar įspūdingesnė 523 arkliai. Ir man tai iš tikrųjų iš elektrinių BMW turbūt yra pats gražiausias automobilis ir toks atrodantis futuristiškiausiai. Gerai, o dabar pakalbėkim apie vieną mano mėgstamiausių gamintojų, tai yra Porsche, ir aišku apie modelį Taycan. Ir iki 100 tūkstančių telpa vienas modelis, tai ir yra Porsche Taycan, bet be jokių prierašų turbo, be S, be Cross ir be taip toliau. Paprastas Taycan. Baterija 79,2 ir 93,4 kWh, tai yra dvi baterijos. VLTP rašo, kad priklausomai nuo baterijos nuvažiuojamas atstumas tarp 350 ir 430 km. Na, o galia sviruoja nuo 400 arklio galių iki 761 arklio galios. Bet, aišku, tas antras skaičius jau eina kitose modeliuose, apie kuriuos dar truputėlį pakalbėsiu. Paprastas Taycanas turi 400, kur yra absoliučiai sočiai. Dar vienas tarp 80 ir 100 tūkstančių esantis modelis, tai yra Jaguar E-Pace. Pats nesenai išbandžiau, labai maloniai važiuojantis automobilis, asmeniškai mano senelis davė 10 tam automobiliui, sakė, labai patiko, gali man jį pirkt, duok dieve spėsi iki mirties. Kainas sviruoja nuo 82 iki 97 tūkstančių eurų už bazinės komplektacijas. Baterija viena, bet kokiu atveju 90 kWh, teorinis atstumas 470 km. 400 tas automobilis pravažiuoja, jeigu važiuosi pakankamai saikingai. Gale 400 arklio galių, vėlgi asmeniškai patvirtinu, kad sočiai. Na ir paskutinis segmentas virš 100 tūkstančių eurų. Pradėkime nuo labai faino modelio Audi e-tron GT. Nu ir e-tron GT RS, truputėlį papasakosiu. E-tron GT kainos prasideda nuo 104 tūkstančių, baterija 93 kWh, teorinis nuvažiuojamas atstumas 450 km. Gale 390 arklių. Daugokai, manau, tikrai užtektų. GT RS versija truputėlį įdomesnė, kaina beveik 142 tūkstančiai eurų, baterija da pati 93 kWh, atstumas nuvažiuojamas apie 430 km. Įdomioji dalis, automobilis turi 475 arklio galias ir 830 Nm. Nuo 0 iki 100, 3,3 sekundės. Nu, Audi šokam prie Merso ir pakalbam apie EQS, tai lyg ir S klasės atitikmuo varomas elektra. Pigiausias variantas 116 644 eurai. Baterija 107,8 kWh, nuvažiuojamas atstumas nuo 530 iki 580 km.
pagal VLTP, savaime suprantama. Gale 330 arklio galių. Pats brangiausias vadinasi taip. Mercedes-Benz EQS 53 Formatic Plus. Baterija ir nuvažiuojamas atstumas čia yra tie patys, bet autodata duomenimis toks automobilis gali turėti 880 arklio galių. Nuo 0 iki 100 3,8 sekundės. Bet aišku, kaina 163 tūkstančiai. Ir dabar pereikim prie tų Porsche, kuriuos truputėlį paminėjau, bet palikau. Jeigu paprastas Taycan 86,5 tūkstančio, tai Taycan Turbo S versija prasideda nuo beveik 190 tūkstančių eurų, o Taycan Turbo S Cross Turismo startas nuo 191 tūkstančių eurų. Pabandžiau Taycan Turbo S Cross Turismo susikomplektuoti jau pilnai, kiek aš ten tik tai galiu ir kiek leidžia mano išmonė. Tai gavosi šiek tiek daugiau negu 250 000. Nu, didelė suma už automobilį. Lyginant, aišku, su paprastu Taycanu, tai tiek baterijos dydžiai, tiek nuvažiavimo atstumai yra panašus. Na ir pabaigai porą Teslų. Model S Long Range'as 110 tūkstančių, 100 kWh, 652 nuvažiuojami kilometrai ir 670 arklio galių. Model S Plaid. Kaina 136,5 tūkstančių, baterija ta pati, 100 kWh, nuvažiuoja 637 km, gale 1020 arklio galių. Nuo 0 iki 100 2,5 sekundės. Sekanti ir paskutinė Tesla Model X taip pat turi dvi versijas. Long Range'as beveik 115 tūkstančių, 100 kWh baterija. 560 nuvažiuojamų kilometrų ir 670 arklio galių. Plaid versija 126 tūkstančiai, 100 kWh, 540 nuvažiuojamų kilometrų ir vėl 1020 arklio galių. Na, o dabar trumpas paskutinių brangiausių dviejų segmentų aptarimas. Tai segmente nuo 80 iki 100 tūkstančių eurų buvo tik tai 3 automobiliai, Jaguar E-Pace'as, BMW iX'as ir Porsche Taycan'as. Ir nors tikrai nesu tas žmogus, kuris siaubingai mėgsta BMW ir dėl jų yra pametęs galvą, visgi šį kartą mano pasirinkimas būtų iX'as. Tai, na, pradint to, kad tai yra turbūt man šiuo metu rinkui pats gražiausias pagamintas SUV elektromobilis, žiauriai kietai atrodo. Aišku, negali nestebinti ir 111 kWh baterija ir 630 teorinių kilometrų nuvažiuojamas atstumas, kuris yra žiauriai daug. Mačiau keletą bandymų YouTube'ai, tai dideliais tempais žmonės nuvažiuoja iš tikrųjų nemažus atstumus ir kai netgi automobilis išsikrauna, vis tiek dar jį, užsikuria ir dar nuvažiuoja keletą kilometrų iki aikštelės, kas yra labai įspūdinga. Kalbant apie automobilius, kurie kainuoja virš 100 tūkstančių eurų, nežinau, čia jau labai dideli klodai ir aišku, turėdamas nesuskaičiuojamą sumą pinigų, turbūt, aišku, išrinkčiaus Mercedes-Benz EQS. Tai yra galingas, komfortiškas, didelis, patogus, minkštas automobilis, kuris yra prikimštas tiesiog keurai technologijų ir ten viską galima praktiškai valdyti balsu. Bet aišku, reikia neužmiršti, kad jo kaina yra 163 tūkstančiai eurų, to pačio brangiausio modelio. O pavyzdžiui, geriausios kainos ir nuvažiuojamo atstumo santykį ir vėl turi Tesla. Šį kartą Model X'as su teoriniais 652 km už 110 tūkstančių eurų. Lyginant su Mersu, tai yra 100 km daugiau ir 40 tūkstančių eurų mažiau. Tai aišku, kiekvienas ieškom savų racionalių sprendimų. Ir tai yra viskas. Aš iš esmės jums išvardinau visus šiai dienai mūsų rinkoje parduodamus elektromobilius. Gal kokį vieną netyčia ir praleidau, tai baisiai neteiskit, galėsiu tą paminėti kokiam nors kitam video. Bet dar yra keletas ir atkeliaujančių, kurie pasirodys, tai keletą išvardinsiu. Mercedes-Benz EQE pasirodys, tada pirmasis Toyota elektromobilis keistu pavadinimu BZ4X pasirodys, du Citroenai E-Jumper E-Berlingo, kinų gamintojas Seres pasirodys su dviem didesniais modeliais SF5 ir SF7. Po trumpo pristatymo vėl į Lietuvą sugrįš jau visam laikui ir pradės pardavinėti Nissan Ariją, turbūt, bet gal Ariją čia turėtų tartis. Subaru pristatys elektromobilį 2022 metais, kuris vadinasi Solterra.
Ir aišku, atsiras labai labai man gražiai atrodantis ir į Volkswagen ID3 labai panašus Cupra Born. Tai įdomu, kas tai bus per automobiliukas. Pasirinkimas šiaip yra nedidelis ir vieniems jau apsimoka pirkti elektromobilį, kitiems dar neapsimoka, bet kokiu atveju, kad įsitikintumėt, ar jums apsimoka pirkti, reikia įsivertinti keletą labai svarbių dalykų. Tai visų pirma, įsivertint valstybės skiriamų subsidijų ir tam tikrų savivaldybių skiriamų lengvatų elektromobilių vartotojams naudą, kiek jinai pasijaus jūsų gyvenime, nes, nu, jeigu gyvenat Panevėžy, tai kad jūs Vilniuje parkuojatės nemokamai, jums nelabai aktualu. Bet jeigu gyvenat Vilniuje, jau bus visiškai kitaip. Įsivertinkit patogaus pakrovimo galimybės. Ar jūs turit stotelę namie, ar turit stotelę darbe, ar kraunat igničio stotelėse mieste, nes nuo to labai stipriai priklauso kaina ir tai, ar jums apsimoka su juo važiuoti. Nes jeigu jūs turit nuosavą namą ir saulės baterijas, tikėtina, kad namų įkrovimo stotelė pasikrovus elektromobilį 100 km jums kainuos apie 1 eurą. Jeigu pastoji krausit igničio stotelėje, na, 100 km gali kainuoti 10 kartų daugiau, tai yra 10 eurų ir tada jūs važiuosit kaip su pakankamai galingų benzinų. Na ir aišku, dar turite įsivertinti nuvažiuojamą atstumą ir sutaupimą, nes jeigu jūs važiuojat pakankamai mažai kilometrų, tai turbūt, kad jums dar neapsimoka pirkti elektromobilio, bet jeigu jūs sukat daug kilometrų ir tos kilometrus sukat mieste, tada jau gali būti, kad jums tikrai apsimokės. Ir, na ką, šiandien savo pasakojimą aš jau turbūt baigiu. Bus dar tikrai tokių panašių video. Sekantis video mūsų bus apie visus naudotus šiuo metu autoplius.lt parduodamus elektromobilius. Kalbėsimės apie infrastruktūrą, turėsim interviu, kalbėsim apie saulės bateriją. Žodžiu, laukia įvairaus švietimo elektros tema. Tai subscribe'inkit kanalą, spauskit varpelį esantį šalia. Ir iki kitų kartų.